Kai kol atėjo eilė, net nežinau, ką pasakyti dabar. Iš pradžių tai labai bijojau. Galvojau, jau čia dabar, kai pakels, jau man visada, kai pakelia, tai mažai nepasirodo. Bet iš tikrųjų nieko panašaus. Visiškai kitaip, negu aš įsivaizdavau. Užgeso šviesa ir galvojau, nu, ačiū Dievui, einu miegoti. Viskas, kritau, miegojau, gal ten parą, gal pusę paros, net nežinau. Atsibundu, užsimerkiu tamsu, nu, galvoju, ką dabar daryti. Ir taip kažkaip atsiminiau, nu, aišku, ne aš atsiminiau, gyvenimas turbūt parodė, davė, nežinau, man būtent šitos žodžius, kaip Jėzus pasakė, Tėve, į tavo rankas atiduodu savo sielą. Ir taip, nu, labai suveikė. Aš atiduodu, sakau, tau save. Ne tai, kad aš ten mirštu, atiduodu savo sielą, bet tiesiog aš atiduodu save. Tu pakelsi, kiek reikės, padarysi, ką reikės. Parodysi, ką reikės. Ir tegu būna viskas, kaip bus. Ir aš šitą 3 parų tamsos ir tylos tą laikotarpį praleidau taip gerai. Su tokia ramybė, su džiaugsmu netgi. Nežinau, ten kalbėjau mantras, kokias prisiminiau, tik tai kokias į atmintį ateidavo. Dėkojau, meldžiaus, ten, nežinau, plaukė įvairiausias mintis iš tikrųjų, bet jos tiesiog plaukė. Vat būtent ta visą laiką aplinkui sukos kažkur meditacija aš esu. Va, sakau, kas yra tas aš esu? Kai tu tiesiog esi. Esi čia, kaip tyla tyloje, kaip niekas niekame, kaip tamsa tamsoje. Tiesiog esi ir viskas. Ir tau nereikia žinoti. Ir žinojimas tai yra palaima. Tai yra nežinojimas yra palaima. Tu nežinai, kiek valandų, nežinai diena ar naktis, nežinai, nieko nežinai. Esi ir viskas. Kaip medis, kaip gėlė, kaip augalas. Tiesiog esi. Ir visą laiką va taip ir sukosi tas. Aš esu. Įkvepiu, iškvepiu, aš esu. Esu čia, dabar ir viskas. Ir nieko daugiau nėra. Visa ta aplinkui. Tiesiog tu esi. Nesi amžinas ir būsi amžinas. Kas visada buvai, esi ir būsi. Tai kažkas tokio. Ir tos karoliukus buvau pamiršus pasiimti, iš tikrųjų, kada sugalvodavau kažkokią frazę, vat ką, kam galėčiau ar padėkoti, ar kažkaip taip pasimelsti, lankščiau pirštus ir skaičiavau 10, vėl užlankstau 10 ir taip pat, ką sugalvodavau. Ir taip gerai praėjo, taip su tokia laime, su tokiu dėkingumu, su džiaugsmu, kas net neįsivaizdavau, kad gali būti 3 parose tamsos ir tylos. Tiesiog stebėjau viską. Aš tiesiog puikiai orientavau tamsoj, kad aš galvoju, aš pasiklysiu, pasimesiu, nerasiu čia toks jausmas, kad matyčiau. Einu ten palei tą virvę, einu ten, kur man reikia. Ir kaip kažkas čia sakė, šviesą matė. Nu tikrai taip atrodė, kad šviesu. Kai kuriais momentais tikrai atrodė šviesu. Skaudėtus, ne, čia šviesą užteikė kas nors. Arba tokiais tarpais atrodo, čia kažkoks kaip spindulys, čia dar kažkas, nu va tokie visokie. Buvo gerai iš tikrųjų, verta tai išbandyti.